Aš iš tikrųjų galiu prisipažinti, aš nemėgau. Nei Stonkaus, nei Katleriaus, nei nieko nemėgau. Dabar atėjau iki tokio dalyko. Vis da, kaip myliu visą, ką jie kūrė. Visų kreišimų, kas ką daro. Šiandien padarysim Emiliui Jokūbui tatuiruotę. Ir tikriausiai bybę. Nuo Johnny Deppo iki Persų Reipis tokio. Pisau ir skambinu. Pisau ir... Tai mano, kai mūkė sako, pisau ir skambinu. Nuo Johnny Deppo iki... Čia, jeigu atsimenu tada podcast'ą, kai šnekėjom, kad keitėsi leveliai, žodėjikio, kad buvo pirmas levelis, antras, trečias, tai čia yra galutinė forma. Čia super CN4. Mano galutinė forma yra šizofrenija. Ne, čia tiesiog yra Giorgio iš Armani. Ne, Giorgio iš Armanijos ar kažkas. Ne, tu esi Giorgio iš Armenijos. Tai kas esi, tu esi Giorgio iš Armenijos. Aš Giorgio iš Armenijos. Šiandien įpisau personažiuką, nes nenoriu būti Algimantas. Ai, nebūsim. Gerai. Ne, Algimantu pabūsim kitas dienas. Gerai. Esam Giorgio iš Armenijos. Turiu visokių dovaniukių atvežęs. O. Tau šiandien iš vis ir Sabinita paskaudės, ir visą paskaudė. What? Jūs šiandien galėsit pažvengti iš savo draugo. Vis margiai. Mes čia galėtų laivas būti ir kokio realistiškumo bybį pisam Emiliui. Jo, mes tau darysim tatuškį. Machant subinės. Ne, pohui. Jie išrinks, jaučiu vieną suks ratą, kurioj vietoje. Bet davai kitas... nebybi, nach. Intensyvėje krapšimą. Nebybi, o kokio realistiškumo bybi. Nu, blė, Birkas tai nenori, nach. Galim... Tu nori, blė, tėvai, kaip tu Birkas. Nach. Galim, bet nežinai. O jeigu... Nusimauk, Maikė, parą tatuškę savo. Nori pės... Aš tik ant rankų turiu. Ne, Maikė, nusimauk. Visi nori pamatyti. Oi, ne, jis negali. O galim padaryti tokią tatuotę, kad iš vieno kampo žiūri bibys, o iš kito kampo žiūri ir patrakas. Kad tipo būtų toksai... 3D. Optinė galia. Daug žmonių rašė, aš kerpu plaukus. Daug žmonių rašė, nuskuskit nachui pataraką, tada pradėsiu mokėti. Kodėl tai prašė, aš nežinau. Nežinau. Visi nori tavo kūną pamatyti ir nori tą nuskusti kažkada. Jo, mano plaukas. Bliūdas, nepatinka bliūdas, turbūt labai pančių. Man tai tavo plaukai patinka, man patinka irgi. Jo. Aš neprisipisu, aš neprisipratu. Bet žmonės norėtų nuskusti tą gražu. Ar žmonės, ar tie bychai? Bychai, hiparikai, visi ten tie. Tada? Aš nusiskusiu, jeigu jie... Jūs neturit tokios ventiliacijos. Ai, ne, nedaryk šito, jo. Bet mano draugas parvežė iš Kubos. Ai, cenaras. Aš galvoju, kad fairis. Aš galvoju, kad tu šveverkus pysi. Oi, vyrai, jūs tokio net nematęs. Du pavosti. Bet čia nerūkoma, ne? Ne, Olegas rūkis. Čia nešim galima lygi duoto, ne? Čia rūkoma. Davai, galim duoto. Bonga. Tiri. Tai ant galim, pohai. Bongas daug aukščiau yra, bet šitas išsmardins viską. Bonga, tu įpisi ir išsisklaido. Šiaip galim, da, cigarą. Pohai, ne. Taigi 2 mėnesius nebūsim čia. Davai. Slojk. Čia paskutinė laida? Jo, geriau. Realiai, jo. O kas, kurva, žino, nachui, kaip jos rūkyti? Tu dabar įpisai. Nuo 3 metų vietoj soskėsim šito duodą. Tu į burną. Jisai golfą žaidžia. Tu į burną vienas plaučius. Jisai golfą žaidžia. Žaidžia golfą. Vienintelis vyras, kuris buvo, kanda kažką. Ai, tu na, supisai cigarą, kad... Čia SMR. Ne, jis žino, kad jis daro, blem. Vyrai, čia buvo SMR. Čia soskė būdavo. Ir reikia vandens įpilbėti. Kad, na, čia kaip virtuvės balius dabar bus. Užrūkom tik tais tiek, kiek patarakai nepabaltok. Nepabaltok. Papulkosime. Man baltų šoks paskė. Pasidėkit pagraužti. O. Dalykai iš senosios mūsų krautuvės. O, ble. Kešė. Čia pyrankiai. Čia gali ir naudoti. Čia pyrankiai mikrofoną. Jewelry. Man, Vaupas Airi, man pridėjo tokį. Ir man nebereikėjo mikrofoną labai. Jis susiraskė tokį. Prisegama. Tau prisimėgo maiko reikia. Aš tik jam reiktų. Aš per visą tavo istoriją, aš tau primuščiau tą maiką.
Dai, užšilpiam saudainis, Emilė. Aš taip stresu. Nu ką, apsitresi, blėma, svečias duoda, turi valgyti. O kas, kodėl apsitresi? Aš ką tik trėdžiu prieš tavo ateinant, man pizda yra. Davai, ar aš čia apie šūdą pakalbam. Kokia konsistencija? Purškia, na. Purškia visiškai, purškia. Bet kaip smirdėjo. Šiaurisnė. Harmagedonas. Gerai, jeigu sutinkat, jeigu čia tas jūsų Patreonas, apie žiauriausią savo gyvenimo papurškimą. Ir tikriausiai ne tualetę. Nes mano žiauriausias gyvenimo papurškimas buvo, kada... Kaip tu įsilu? Sėdėjau. Aha. Ir sėdėjau koledžią. Ir paskaitoj buvo Suomijoj, Erasmus'e. Aha. Ir paskaitoj buvo daug žmonių. Ten buvo tokia jungtinė paskaita. Ir aš šoviau kiberą rytą. Ir išėjau iškart į koledžą, į mokslą. Mhm. Sėdžiu, blė, toj studijoj paskaitoj. Ir aš pirstelėjau, supranti. Bet full force. Full force, raumenis net laikė. Ir aš sėdžiu ir jaučiu net kaip kur kėdė didėja. Pakyla į orą kaip raketą nuo triedalų? Buvo šlapia. Nes buvom praeitą vakarą, buvom su mergom ten laus gerai, žinai. Tai buvo žiauri nesmogus eksperiencas, bet buvo labai didelis eksperiencas. Tai aš kažkaip... Nors yra ir buvo dar didesnių, gal blėt, aš čia galvoju tik tais, kad didelis eksperiencas. Aš Anglijai buvo apštrėti laukę. Parką bėgau. Laukę? Ar visiškai ant... Ne, bėgau. Nu gatvės į tokį... Už šonį, gatvės ant šalyje, tai krūmai buvo. Už krūmų žlindų užtrėdžiau, nes į Angliją atsikraušiau. Bet visiems tai buvo, kas su manim buvo į Angliją atvarę. Sakė, pamatysi, sako, tau leis vidurs čia nuo maisto pirmo mėnesį. Taip buvo. Tiesiog kažkas Anglijas maisto, kažkas kito yra. O jūs esat buvo Anglijoje? Aš esu, ja. Airijoje esu buvęs. Čia tas pas, ne? Tas pas šūdas, na, angliškai kalba. Ja. Taigi jie, to mėsą, blėt, aš pirmą kartą Anglijoje nuvažiavęs, kepiau vištienus. Mhm. Tiesiog kepsniukai, nieko mandro, papjaušiu vištieną, uždedu, blėt. Ir nukepant, aš galiu vaikščiot, aš galiu daug laiko turėti, nu, vaikam tėliką pajungiu, nu, ne savo vaikam, tiesiog prižiūrėjau vaikus. Ir pareinu į virtuvę ir pirmas mano kepimas. Aš dar nesuprantu, ką aš kepsiu, atrodo, ta miestas, jis viskas, labis atrodo. Pisu, karočio, einu į virtuvę antibiotikais, aš nesuprantu, ko man akus mirda. Mano ta višta nekepa, mano višta kepa keptuvę, akus. Verda, tiesiog blėt metalai, kažkas skelkės eina. Buvo šlikščiausia mėsa, kokią aš gyvenimą mačiau. Aš vaikam nedaviau tos mėsos ir pats nebevalgiau tos mėsos. Jo, su basmase buvo, ne? Su visu pakelkėtų įdėjo. Ne. Buvo kažkas keista. Ir tada, tipo, anglai mano tie bičiuliai, pas kurios buvau. Nu taip ir sakė, jeigu nepirksi iš turkų tos halalos, geros halalos, tai sako, valgysi tokį šūdą. Sakau, visi namai pasmirdo. Čia nebuvo mėsos kepimas. Pėsti įdedi kepsnį ir tavo kepsnys užsmirdina namą. Ir tu to kepsnį, mes iškepėm tą kepsnį, aš ten gribukų viską su lotikiu padaręs. Nu, tas kepsnys nevalgomas, net nenoriu to kepsnį. Tiesiog, čia višta buvo, jo? Čia vištykia. Ir jinai nebuvo mėlynas. Ne, tą dieną pisau suverytę. Taigi, atrodo normaliai, pradedi kepsnį. Ir norėjau padaryti kepsniukų, mūsų lietuvišku paprastų tokių kepsniukų. Ne man, ahu, sako, bybė. O tai kas jam per paukščius, kaip jie gyvi turėtų atrodyti? Ten sako, ten steroidų. Jo, aš taip pat smirdėčiau, kad man kepa. O kaip jūs galvojat, kas ten per paukščius? Tu gali užauginti gyvūną, aš Belgijoje esu matęs tas karves. Ai, prifaršiuotas, jis dar atrodo. Aš paėmėjau tabletį savo eksperiencą, pizdak, eikit, nahu. Tu važiuoji, aš važiuoju su dviratuku, man 16 metų varau alaus nusipirkti. Belgiai nuo 16 metų alus pysiu su dviratuku važiuoju ir nesuprantu, ką matau. O važiuoju kaip ir tauralauko ganyklas. Ir pysiu tokį karačią, žiūriu, ir ten arklys kokių 4 tonų. Tikrai, jūs dabar, blėt, jošėte. Tu pamatytum. Čia 40. Aš jie turėčiau savo kurvą, seną nokį, aš net nuotrauką padariau, blėt, tenais. Nu, neįtikėtina. Tos karvės neįtikėtinos. Ką tu gali su chemija, su kažkokiu maitinimu, su gliukais padaryti gyvūnui? Jo. Tai visi ant trambalono, ne? Ten dažniausiai tie gyvuliai. Vien trambalono. Ant trambalono.
Kas yra trombolons? Galvijam išrastas toks vaistas, kad jie neprarastų... Rankalaizeriai Amerikoje. Ne, ne, ne. Ne. Čia, kad kai jos perveža į skerdyklą, kai jis veža į skerdyklą, jų nemaitina per tą laiką. Tik kad jie neprarastų rumeninės masės visos, jiem leidžia tremboloną ir kai atveža į skerdyklą jos skerst, jie būna dar didesnė negu kad kai pradžių, kai jos išvedė. Jūs, bičiuliai, turėsit man sugruoti kurvą Titaniko. O, šitie nostalgiški visai saldainiai. Aš pamenu, vaikysiai būdo tokie švilpininiai. Būtent, čiupa čiups, jo, pamenu. Tai čia, bičiuliai, yra tie saldainiai visi iš mūsų kraštų. A, čia iš ingelės viskas? Jau. Iš ingelės. Iš nierkos. Nierkos, wow, wow. Tai kai besu, bet aš savo vaikam niekam tokių nepirkčiau, nes taip išpistų, kai švilptų. Vaikai šiaip užpistat. Jo, jo, dabar įsiduoksiu tokiu. Tau visur laksa vaikai, bet, nu, tikrai. Nu, greu, nu, ką aš jau virsiu ir duosiu, blėt. Tai, mėlėjai bičiuliai, šiandien padarysim Emiliui Jokūbui tatviruoti. Ir tikriausiai bybė. Oei, dabar ne bybė. Tai žaidimo taisyklės, aš galvau, tipo, gal atspausdinti žymių žmonių tatviruotės, Jordana Butkutė, Vaidas Baumila ir padaryti kažką tokio, nu, Emilis vis tiek populiarus. O jeigu jam pimpalo išryškinti venas, irgi kietai atrodytų. Paryškinti pimpalą? Paryškinti pimpalą, simetrija visa. Kūna modifikacija, atlikt kotą modifikaciją. Gal tavo veidą? Hasbula. Pisam karočią. Kūzas, jo. Pisam karočią jaučiu. Aš vis nedirbsiu, aš bybidėjau. Patarakas darys. Bus jokingiausia. Jo. Patarakas darys, o tu išrinksi dizainą. Aš išrinksi dizainą, davai. Tu kokia chujova. Tu išrink dizainą ir patarakas darys. Dizainą. Nelygia linija iš tėtų roti. Patarakai, tu turi. Aš šiaip gali padaryti.